iš archeologijos matom, kad galėjo būti batsiuvio dirbtuvė ir žinom iš istorinių duomenų, kad buvo medžio apdirbimo kažkokios staliaus dirbtuvės. Ir paskui atsiranda ten gyvenamai paskirtis vienas aukštas be abejo pradžioje. 1921 metais jau gyvenamoji paskirtis praktiškai išnyko ir atsirado šokolado fabrikas tenais. O jau sovietiniu laikotarpiu 45 metais nacionalizavus, 1956 metais vyko didžiulė rekonstrukcija, buvo patrauktos posesijos, išplėstos ribos, buvo į kitą sklypą įsiterpta ir tas pagrindinis toksai didysis išdarkymas tų pastatų ir toks pritaikymas pramonės objektui Vilniaus senamiestyje, jisai mus ir pasitiko. Didžiąją dalimi 56 metų, aišku, 20 amžiuje ten buvo kažkokie pakeitimai, bet jis ir funkcionavo kaip pergalės fabriko sausainių cechas, tešlainių cechas. Conceptually, we were trying to create a kind of like an incubator. We can't get away from that kind of like school image, create a place where the kids could feel more at ease and more comfortable and have an interchange with the teachers. So that way the building kind of lends itself to the function quite well because it's already kind of a donut shape. And so what we did is try to, instead of having interior courtyard, to turn that into an atrium to create a sort of a gathering space, a multifunctional space where all the kids and students could get together on a variety of levels, either just to chat informally or to put on some kind of production or to have some kind of seminar. So this was the main idea behind the building, to encourage as much interaction as possible between students and teachers so that it didn't really feel like they were in a formal pedantic setting, but more in a loose business, treat them like young business persons. Kai mes atėjome į projektą, iš tiesų pastatas jau 10 metų stovėjo nenaudojamas, visiškai apleistas. O dar ankstesnė istorija, kuri siekia ir 18 amžių, tam objekto jau tyrimuose ir tuose mes matom tą raidą, kad jisai nuo 18 amžiaus medinę architektūrą keitė mūrinę architektūrą. Taip, kad visas statinys yra sudurstytas iš tokių gana skirtingų mūrų, aišku, medinės architektūros tik tai archeologijoje dabar likę, bet jisai toksai visas sudurstytas, susisluoksnelės. Ir mes savo projektu dar vieną sluoksnį jam papildėm. Apsunkino tai, kad ten susijungia skirtingi etapai pastatų. Pats mūras yra labai blogos būklės, su eižėjimais, su plyšimai, ten perdangos perdarytos tuo laikotarpiu į gelžbetoninės, medinės pakeistos gelžbetoninės. Bet tai, kad buvo labai daug išgriauta, mums buvo erdvė projektuotis tose erdvėse laisviau klases ir kitas patalpas reikalingas mokyklai. Actually, the headmaster, Rebecca, was very insistent that there would be no kind of like teachers' spaces, other than like a conference room where they could meet and discuss issues. But there was no really specific space for teachers. Teachers were expected to interact with students, throughout the day. And this was, something that was given to us by the school itself. This is something we work with. Ir buvo, pavyzdžiui, iššūkis toksai, kad reikėjo tą fasadą, kuris iš tikrųjų konstrukciškai labai prastos būklės. Jį reikėjo kažkaip sutvirtinti ir saugoti, kol mes grąžinsim, pavyzdžiui, perdangų aukštį į tą buvusį aukštį. O išsaugojom tai tą, ką radom, tas, kas buvo vertingosios savybės, ten buvo pritaikytos restauracinės technologijos tiems elementams. Aišku, visi vidiniai fasadai buvo labai stipriai sužaloti dėl visokiausios gamybinės ten įrangos. Bet tai pastatas buvęs galerijinis, mes tą panaudojom ir savo projekte. Buvo buvusi galerija, aišku, mes ją perstatėm naujomis medžiagomis, bet ta mintis, kad tai buvo galerijinis į kiemo pusę statinys, mes pasinaudojom tą idėją. We did have a big problem because you have requirements as far as daylight that have to be met, and the building itself didn't lend itself that well to, especially on the north side of the top cover where you don't get sunshine in. So by opening up that atrium, bringing in as much light as possible and opening all the historic openings that existed in the walls that had been sealed over, during the time it was a factory, and in some cases combining openings to get even more light into the classrooms. So this was a huge challenge, and like I said, Daina worked more closely with that in terms of meeting the regulations that were required. Daug skirtingų etapų reikėjo sujungti į vieną tūrį ir vieną erdvę ir pritaikyti, aišku, iš pramonės į mokslo paskirties pastatą, kur yra labai dideli reikalavimai.
mokslo pastatams. Grindų lygiai, pavyzdžiui, jie visi buvo skirtingi, kadangi pastatas, kaip aš ir sakiau, jisai sudurstytas iš atskirų kažkokių statinių. Vis tik tai buvo priimtas sprendimas uždengti kiemelį, buvusį tokį ūkinį tą kiemą, uždengti atrijų, stiklinę stogo konstrukciją įrengti. Ir tada, kadangi pastatas galerijinis, tai tada savaime gavosi, kad aplink atrijų vyksta ten patalpų išdėstymas. Tai pirmiausia, įėjus per pagrindinį įėjimą, dešinėje pusėje, kuris yra Rusų gatvės fasadas, ten tikrai eksponuojame ankstyviausio to rasto mūrinio vieno aukšto pastatėlio, pirmo aukšto lygio, tą mūrą eksponuojam. Ir antram aukšte eksponuojam mūrą ir tame tarpe dar yra ten kavinės erdvėj, yra palikta atidengta ta mūrinė siena, kur ten matosi praktiškai visi etapai. Tai ten tų tokių gražių mūro fragmentų yra eksponuojama ir praktiškai jis yra visuose aukštuose. The concept of the cafe was to create a space within the school that, resembled, a cafe within the city. Well, of course, we had a very different idea how we wanted that cafe to look than what it turned out to be. Conceptually, the idea was that you had that little area in the back where they could sit and eat, have coffee or tea or soda pop or whatever, but that it would spill out into the atrium. That that was more just they could sit on the steps or they could sit, gather with, on chairs in the atrium as well. That, they weren't confined to that area per se. Mes atidarėm dar vieną langą, kuris nesimatė jo, kol nepadarėm tyrimų Rusų gatvės fasade ir balkonėlis antrame aukšte iš kampo, kadangi pastatas kampinis, tai antro aukšto irgi ten buvo užmūrytas, matyt gamybai jisai buvo nereikalingas, bet buvo rasta durų anga balkono, tokia anga ir ten mes į tą balkonėlį tokį nedidelį ir įrengėm. Konstrukcijos stogo, jos nebuvo autentiškos, bet buvo antrinio kai kurios medžiagos, antrinio panaudojimo. Bet ten, kur jau buvo tokie kažkokie geresni fragmentai, tai iš jų paskui interjero architektė ten padarė tokį recepcijos stalą, banketės darbams, kadangi ten kūrybinė kryptis mokyklos yra kūrybiškumo, ta plačiaja prasme, ne tai, kad tik tai menas ar ten muzika, bet plačiaja prasme, tai orientuota į kūrybinį tą vaiko vystymą. Well, obviously what we had to restore on the Taco and Rusu Cafe, we wanted to keep it as close to the original as possible, I think we were required to basically. And where we turned the corner and go into that, courtyard, what's now the courtyard, and built a new sports hall where the previous Soviet addition had been. So, we tried several different ideas, and we finally fell upon the idea of the clay baguettes, because we felt that the baguettes not only gave it an interesting look, a dynamic that could, be seen from different angles, but also, choosing the terracotta color, that it was something that was very sympathetic with the old town. So this was sort of a way to sort of merge old and new into one and make a very clear distinction, a very clear break between what was existing building and what was new building. I mean, you're dealing in a city, especially within the UNESCO World Heritage Site, that you have to be sympathetic, you have to be cognizant of all the layers of history that have existed there, and you're just the latest one to take part in that kind of story of the city. And so I think it's nice to be more subtle, to express yourself in ways that show, your unique view or your unique take on that site, but at the same time not try to, make so much of a statement that you're calling attention to yourself. For me it's important that the building's part of the city.